Kasdien naudojame lipnią juostą, tačiau retai susimąstome, kodėl viena juosta veikia puikiai, o kita tomis pačiomis sąlygomis ne. Lipni juosta dažnai atrodo kaip paprasta pakavimo priemonė, tačiau tai techninis produktas. Jos efektyvumą lemia ne tik kaina ar storis, bet ir klijų tipas, paviršiaus savybės, temperatūra bei pakavimo sąlygos. Todėl ta pati juosta vienoje situacijoje gali veikti puikiai, o kitoje neužtikrinti reikiamo sukibimo ir nepasiekti reikalaujamo rezultato. Tad pažvelkime į ją iš arčiau. Kiekviena lipni juosta turi savo konstrukciją, o kiekvienas jos sluoksnis atlieka svarbią funkciją. Lipni juosta dažniausiai sudaryta iš dviejų pagrindinių dalių. Pirmoji tai pagrindas, o antroji klijų sluoksnis. Pagrindas suteikia juostai mechaninės savybės. Jis lemia, kiek juosta tempiasi, kaip plyšta, kokias apkrovas gali atlaikyti. O tuo tarpu klijai, jų tipas bei kiekis atsakingi už sukibimą su paviršiumi. Būtent šių dviejų dalių derinys leidžia pritaikyti juostą konkrečiai užduočiai. Trumpai tariant, pagrindas lemia mechaniką, klijai lemia sukibimą su klijuojamuoju paviršiumi. Tačiau ne visi pagrindai yra vienodi. O ir juostos gali būti sudarytos iš daugiau sluoksnių, kurių tikslas pernešti ar sutvirtinti pagrindą. Tad skirtingoms užduotims naudojamos skirtingos medžiagos. Todėl susipažinkime su dažniausiai naudojamais lipnių juostų pagrindais. Skirtingos pagrindų medžiagos sukurtos skirtingoms užduotims. BOPP – populiariausias pagrindas standartinėms pakavimo juostoms. Jis yra lengvas, ekonomiškas ir tinkamas kasdieniam pakavimui. PVC – elastingesnis, tylesnis išsivyniojant, dažnai naudojamas intensyviam pakavimui ar kitoms techninėms juostoms. Polietileninis pagrindas dažniausiai sutinkamas dvipusėse juostose su puta, bet taip pat gali būti naudojamas ir kitos paskirties pakavimo juostose. Bet labai tvirtas ir stabilus pagrindas, dažniausiai naudojamas techninėse ar montavimo juostose. Tuo tarpu popierius gali būti skirstomas į dvi grupės ir naudojamas skirtingiems tikslams. Kraftinis ir krepinis popierius. Nors abu skirti pakavimui, bet krepinis išsiskiria tuo, kad skirtas daugiau dažymo ar paviršių apsaugos darbams bei yra lengvai plėšomas rankomis. Aliuminio folijos pagrindas dažniausiai skirtas ortokių, šilumos izoliacijos ir įvairių sandarinimo darbų sprendimams. O kai reikia didžiausio stiprumo, naudojamos armuotos juostos su stiklo pluoštu arba sintetiniais siūlais. Dar yra tekstilinis, neretai sutinkamas automobilių pramonėje, laidų suklijavimui tarpusavyje, tačiau vien pagrindas dar nenulemia, kaip veiks lipni juosta. Dvi juostos gali būti pagamintos iš to paties BOPP pagrindo, o jų sukibimas gali visiškai skirtis. Šį skirtumą lemia klijai. Daugumoje pakavimo juostų naudojami slėgiui jautrūs klijai, dar vadinami PSA. Jie sukimba tada, kai juosta prispaudžiama prie paviršiaus. Klijai užpildo paviršiaus mikronelygumus ir padidina kontakto plotą. Klijų veikimą apibūdina trys pagrindinės savybės. Pradinis lipnumas, tai kaip greitai juosta sukimba, galutinis sukibimas, kokią laikymo jėgą jį pasiekia po tam tikro laiko ir vidinis klijų tvirtumas, kuris parodo, kaip patys klijai atlaiko apkrovą. Nors iš pirmo žvilgsnio šios trys ant dėžės užklijuotos lipnios juostos atrodo vienodai, tačiau jų savybės skiriasi. Pakavimo pramonėje dažniausiai sutinkami trys klijų tipai – akrilas, atmeltas ir solventas. Akrilas – vandens pagrindo klijai, kurie pasižymi ilgalaikiu stabilumu, geru atsparumu UV spinduliams ir senėjimui. Dažniausiai naudojami standartiniam dėžių pakavimui, bet taip pat tinka greitam pakavimui ir automatinėms linijoms. Atmeltas – sintetinio kaučiuko ir dervų pagrindo klijai. Pasižymi labai gerų pradinių sukibimu bei puikiai tinka greitam pakavimui ir automatinėms linijoms. Na, o solventas – kaučiuko pagrindo klijai gaminami naudojant organinius tirpiklius. Puikiai sukimba su sudėtingais paviršiais, gerai veikia žemoje temperatūroje ir dažnai naudojamas sunkesniems pakuotėms. Taip pat egzistuoja ir vandeniu aktyvuojami, silikoniniai, butilo ir kiti specializuoti klijai.
Tačiau svarbu prisiminti vieną dalyką. Juostos kokybės negalima vertinti pagal tai, kaip įlimpa prie pirštų. Jos turi būti vertinamos ant realaus paviršiaus ir naudojamos pagal numatytą paskirtį. Nors skirtingi pagrindai ir klijai suteikia juostoms skirtingas savybės, būtent šių dviejų komponentų derinys lemia, kokiai paskirčiai juosta yra tinkamiausia. Todėl dabar apžvelkime dažniausiai naudojamus lipnių juostų tipus ir jų pritaikymą įvairiose pakavimo bei pramonės procesuose. Lipnios juostos kuriamos skirtingoms užduotims, todėl jos skirstomos pagal paskirtį ir naudojimo būdą. Pakavimo juostos skirtos kasdieniam dėžių užklijavimui. Spausdintos juostos tinka ne tik pakuotės klijavimui, bet ir didina pakuotės ženklo matomumą. Popierinės juostos, kai norima ekologiškesnio sprendimo, aliuminio juosta dažniausiai skirta sandarinimui, spec paskirties juosta darbui žemose temperatūrose, silent tylesniam darbui, žymėjimo juostos, armuotos arba vadinamos duct tape juostos didelėms apkrovoms ir gaminių tvirtinimui, įvairiaus pagrindo dvipusės juostos dviejų paviršių sujungimui tarpusavyje, apsauginės plombavimo juostos, leidžiančios lengvai pastebėti bandymą atidaryti siuntą, lipni juosta skirta dokumentams klijuoti prie pakuotės ar produktų, bei dažytojų juostos skirtos paviršių apsaugai nuo pažeidimų ir užteršimo dažymo metu. Taip pat jos padeda išgauti tikslius bei švarius dažymo kontūrus, o nuėmus nepalieka klijų likučių ant paviršiaus. Tačiau įvairioms užduotims skirta ne tik skirtinga lipni juosta, bet ir skirtingi jos naudojimo įrankiai ar įrenginiai. Tinkamai pasirinktas laikiklis ar automatizuotas dėžių užklijavimo įrenginys leidžia išnaudoti visas juostos savybės, užtikrinti pastovią klijavimo kokybę ir padidinti pakavimo proceso efektyvumą. Tinkamai pasirinkta lipni juosta yra tik viena efektyvaus pakavimo proceso dalis. Nemažiau svarbu pasirinkti ir tinkamus įrankius jai naudoti. Rankiniai lipnios juostos laikikliai leidžia dirbti greičiau, tiksliau ir patogiau. Jie gali būti pritaikyti skirtingo pločio ir ilgio juostoms. Priklausomai nuo darbo intensyvumo, laikikliai gali skirti savo konstrukciją. Vieni turi reguliuojamą stabdymo mechanizmą, leidžiantį kontroliuoti juostos įtempimą, kiti naudoja paprastesnį prispaudimo principą. Intensyvesniam naudojimui dažnai pasirenkami tvirtesni metaliniai modeliai, o lengvesniems darbams laikikliai su plastikiniais elementais. Skiriasi ir nukirpimo mechanizmai. Vieni turi nuolat matomą peilį, kiti peilį, kuris išlenda tik nukerpant ir prispaudžiant juostą. Taip padidinamas darbo saugumas. Nuo kai pakavimo apimtys auga, rankinį darbą vis dažniau pakeičia pusiau automatiniai arba automatiniai dėžių užklijavimo įrenginiai. Tokios sistemos gali automatiškai užklijuoti dėžės dugną, viršų arba abu paviršius vieno proceso metu. RoboPack dėžių užklijavimo įrenginiai lengvai integruojami į pakavimo linijas ir padeda užtikrinti pastovią kokybę, didesnį našumą bei mažesnės darbo sąnaudas. Tinkamai parinkta juosta ir tinkama jos naudojimo įranga yra svarbus efektyvaus pakavimo proceso elementai. Tačiau net ir tuomet praktikoje gali kilti įvairių iššūkių. Dažniausiai iššūkių priežastis slypi ne pačioje juostoje, o darbo sąlygose, paviršiuje ar netinkamai pasirinktame sprendime. Jeigu juosta nelimpa prie dėžės, priežastis nebūtinai yra prasta jos kokybė. Praktikoje susidūrėme su keletu iššūkių. Perdirbtas kartonas. Jis dažnai reikalauja kitokio klijų tipo. Dulkėta aplinka ar paviršius taip pat sumažina sukibimą. Šaltis – neišimtis. Žema temperatūra taip pat gali stipriai pakeisti klijų darbą. Jeigu juosta plyšta, gali būti pasirinktas netinkamas pagrindas. Jeigu jį per garsiai išsivynioja, vertėtų pasvarstyti apie tylius silent klijus. Jeigu juosta stringa automatinėje pakavimo linijoje, tikėtina, kad netinkamai parinkta jos kompozicija. Tad dažniausiai problema slypi ne gaminyje, o netinkamame jo pritaikyme. Bet kaip pasirinkti tinkamą? Prieš renkantis lipnią juostą, verta atsakyti į kelis klausimus. Pirmiausia, ką klijuojate ir prie kokio paviršiaus. Tada koks pakuotės svoris, kokia klijavimo temperatūra,
ar pakuotė bus sandėliuojama šaltyje ir ar juosta bus naudojama rankiniu būdu ar automatinėje linijoje. Taip pat, jeigu norite būti labiau pastebimi ar ekologiškesni, tokiu atveju galima savęs paklausti. Pirma, ar reikalinga spauda, o antra, ar svarbus tvarumas. Kuo tiksliau įvertinsite darbo sąlygas, tuo lengviau pasirinksite tinkamą sprendimą. O kai jau žinome, kaip pasirinkti tinkamą juostą pagal jos techninės savybės ir naudojimo sąlygas, verta pagalvoti apie papildomą vertę. Kaip jau minėjau anksčiau, lipni juosta gali atlikti daugiau nei vieną funkciją. Individualizuota spauda leidžia lipnią juostą pritaikyti ne tik efektyviam pakavimui, bet ir prekės ženklo matomumui, siuntų atpažįstamumui bei papildomam saugumui. Būtent tokius sprendimus savo klientams siūlo ir Pakspace. Mes gaminame plastikinės ir popierinės lipnias juostas su individualia spauda. Pritaikome jas konkretiems klientų pakavimo procesams ir pagaminame įvairių pločių, ilgių bei spalvų. Individuali spauda suteikia lipniai juostai papildomos vertės, tačiau jos pagrindinė užduotis išlieka ta pati – patikimai atlikti savo funkciją konkrečiomis darbo sąlygomis. Taigi, lipnios juostos nėra vienodos. Skirtingi pagrindai lemia mechaninės savybės, o skirtingi klijai sukibimo su klijuojamu paviršiu. Lipnios juostos vertę reikėtų vertinti ne tik pagal kainą. Praktikoje jos veiksmingumą lemia naudojimo sąlygos, paviršiaus savybės, temperatūra ir pakavimo proceso reikalavimai. O tinkamai pasirinkta juosta padeda mažinti broką, taupyti laiką ir didinti savo pakavimo proceso efektyvumą. Lipni juosta yra tik viena pakavimo proceso dalis. Tikras rezultatas pasiekiamas tada, kai visi sprendimai veikia kartu. Tai jeigu norite optimizuoti savo pakavimo procesą, sumažinti sąnaudas ir padidinti efektyvumą, susisiekite.